Labas, sveiki sugrįžę į mano kanalą, tai įsivaizduokit tokį scenarijų. Jūs miegat savo kambarį ir staiga jūs esat prikeliamas, nes du nepažįstami vyrai įsiveržė jūsų kambarį, jie atplėšė nuo jūsų antklodę, jie tįsia jūs iš lovos ir sako, kad jūs privalot eiti su tais nepažįstamais vyrais. Jūs priešinatės, nesuprantat, kas po velnių čia darosi, jūs pažiūrite į kambario galą, ten stovi jūsų tėvai, jie tiesiog stovi, nieko nedaro ir stebi, kaip tie nepažįstami vyrai jūs tiesiog ne ta žodžio prasme bando pagrobti iš jūsų kambario. Kai jie jūsų neįsiveikia, jie nusprendžia uždėti jums antrankius ir galiausiai vis tiek jūs išsineša iš jūsų namų, įsisodina į automobilį, tėvai jūsų žiūri per langą. Jie bando jums kaip ir mojuot, bet jūs ant tiek esat pasimetęs, kad jūs net nesuprantat, kas po velnių čia dedasi. Ir jūs tik suprantat vieną, kad tikriausiai jūs į namus negrįšit ilgam. Ir tai nėra filmas, tai buvo tikros istorijos tūkstančių vaikų, kurie buvo įsiusti į vietą, kurios pavadinimas Academy at Ivy Ridge. Bet kaip visą laiką, pradėkim šią istoriją nuo pat pradžių. Tai visais laikais buvo tūkstančiai paauglių, tas pats buvo ir prieš 50 metų, tas pats vyksta ir dabar, kad vieni paaugliai, atrodo su jais labai lengva, jie visada klauso, arba bent jau iš dalies klauso, eina į mokyklą, ruošia pamokas, negeria, gerbia savo tėvus, visi geriausi dalykai. Ir tuomet yra kita paauglių pusė, kuri tiesiog yra labiau maištaujanti, jie neklauso tėvų, jie atsikalbinėja tiek jums, tiek mokytojams, jie, tarkim, rūko, bėga iš pamokų, galbūt net pasineria į narkotikus, galbūt dar kažkokius dalykus daro, kurie tėvam tiesiog nepatinka. Ir tėvai visais laikais šias problemas spręsdavo labai skirtingai. Tai, pavyzdžiui, šiais laikais jau dauguma tėvų žino, bent jau norėčiau manyti, kad žino visus dalykus apie psichologiją ir bando ieškoti, kodėl apskritai vaikas pradeda maištauti ir kad kaip tas problemas spręsti iš vidaus, kad dažniausiai, jeigu vaikas labai maištauja, kad yra kažkokios psichologinės problemos toj šeimoje ir jas kažkaip reikėtų išspręsti. Bet būtent senesniais laikais tėvai jie tiesiog niekada nesitelkdavo jokios psichologijos ar kažko tokio, tėvai tiesiog norėjo būti kaip ir visada viršuje, vaikas privalėjo jiem paklus 100%, o jeigu ne, jie tiesiog, tarkim, vartydavo vieną dieną laikraštį ar tiesiog kalbėdavo su savo draugais, kai išgirsdavo žodį internatinė mokykla. Ir tuomet tėvai iškart susidomėdavo ir sakydavo, kad taip, mano vaikas tikrai neklauso ir jis privalo vykti į tą internatinę mokyklą, tarkim, metam, 2, 3, gal net 5 visiem metam, ir kad jis privalo tenais ar jie būtų tol, kol galiausiai kabutėse ta internatinė mokykla juos išgydys ir jie grįž kaip nauji žmonės ir jie pagaliau galės klausyti savo tėvų. Jo. Ir tokios institucijos, ypač 90-aisiais, 80-aisiais buvo labai populiarios. Tai tarkim, mama ar tėtis, jie paskambina šioms įmonėms, šiuo atveju aš kalbėsiu būtent apie vieną iš tokių mokyklų, tai jos pavadinimas Ivy Ridge. Jie tiesiog paskambina tam direktoriui, pasako, kad aš turiu, tarkim, 11 metų mergaitę ar 12 metų berniuką, jis neklauso, ar gali tą ir tą valandą atvažiuoti, pasiimti jį. Ir tuomet du nepažįstami asmenys vidury nakties išsitemps tą vaiką jūsų ir išveš į šią mokyklą, kuri yra labai atoki. Jie uždarys jį tenais, jis neturės jokio kontakto su išoriniu pasauliu ir tuomet prasidės kabutėse to vaiko gydymas. Ir tokių istorijų, kai vaikai buvo šitai pagrobiami ir uždaromi į tas internatinės mokyklas, kurios yra lygų kalėjimai, buvo tiesiog tūkstančiai. Ir iš tikrųjų, kai kurie netgi, kurie pabuvę yra šitose mokyklose ir kiek vėliau yra pabuvę kalėjimuose, jie net sakė, kad kalėjime yra daug geriau, nes kalėjime tu turi daug daugiau laisvės, daug daugiau dalykų laisvų, kuriuos tu gali daryti, tu gali vaikščioti laisvai, ko tikrai negalėjai daryti šitos internatinėse mokyklose. Tai pradėkim nuo, kas apskritai šita mokykla ir kas apskritai jie sukūrė ir koks šitų mokyklų buvo tikslas. Apie šią mokyklą ir apie dar kelias tokias panašias yra sukurta ir dokumentika, ji yra visai nauja, jos pavadinimas yra The Program, Cons, Cults
and Kidnapping. Tai uždėsiu jums paveiksliuką čionais, galėsit, kas norit pasižiūrėti, tai yra 3 dalių dokumentika ir ją sukūrė mergina Catherine. Ir iš tikrųjų šitą Catherine, ji irgi buvo įsiusta į šitą internatinę mokyklą ir kai tik ji iš ten ištrūko, jos iškart svajonė buvo ta, kad ji privalo sukurti dokumentiką. Jai padėjo ir Netflixas, kad ji privalo sukurti dokumentiką ir parodyti visiems žmonėms, kas čia per internatinės mokyklos ir kad jos visiškai net nepadeda, o kaip tik eina viskas tik tai blogyn ir blogyn su paaugliais, kurie yra tenais uždaromi. Tai Ivy Ridge internatinė mokykla, ji priklausė milžiniškam tinklui, kurio pavadinimas Worldwide Association of Specialty Programs and Schools. Tai šita organizacija, ji turėjo dar savo atskirų daugybę skirtingų kitų internatinių mokyklų, kurios radosi ne tik USA, bet taip pat ir Meksikoje, viena ir Čekijoje netgi. Ir visose šitose mokyklose vyko tokie patys dalykai, nes taisyklės būdavo lygiai tokios pačios, tai kita vieta. Tai pirmos programos jau susikūrė kažkur 90-ųjų pabaigoje ir šį tinklą sukūrė Robertas Litchfieldas. Tai iš tikrųjų pirmais atidarė kelias internatinės mokyklas ir pamatė, kokios jos yra sėkmingos, nes už šias internatinės mokyklas tu turi mokėti didelius pinigus. Ir šitos ir visų kitų mokyklų tikslas buvo ne tai, kad tu turi pagydyti tą vaiką ir kad išleisti tą vaiką iš tos internatinės mokyklos kuo greičiau, bet atvirkščiai. Tu turėjai jį kuo ilgiau užlaikyti toj mokykloj, nes tai buvo tiesiog tik pelno siekiantis modelis su labai griežta kontrolė ir disciplina. Ir pagrindė šitų visų įmonių tikslas buvo uždirbti kuo daugiau pinigų. Ir iš tikrųjų tai buvo bilijoninis verslas, paėmus visas mokyklas, man atrodo, jų buvo 28 ar kažkas tokio, tik tai su skirtingais pavadinimais. Tai Robertas, įkūrėjas trumpai apie jį, jis gimė 52 metais JAV, Jutos valstijoje ir iš tikrųjų jisai priklausė mormonų bendruomeniai ir kas yra irgi įdomu, jog daugumoj ir kitų, tarkim, šių mokyklų direktoriai arba kažkokie žmonės, kurie užims aukštas pareigas, irgi buvo tik tai mormonai, kas irgi yra toksai keistas pastebėjimas. Šis vyras užaugo labai didelį šeimoje ir jo šeima buvo labai religinga teigiama, iš vien buvo kalbama apie religiją kiekvieną tiesiog mielą dieną. Ir jis, kai jau suaugo, jisai įsidarbino irgi dirbti su probleminiais paaugliais ir tai tos mokyklos pavadinimas buvo Provo Canyon School. Ir kai jisai padirbo trumpą laiką šitoj mokykloj, jis gavo kaip ir įkvėpimą, kad kam jam dirbti kažkokioj kitoj mokykloj, kad jis gali pats sukurti savo tokį kaip ir tinklą, kur tėvai tiesiog atsiųs savo probleminius paauglius. Ir jis už tai uždirbs daugybę pinigų ir kai jis atidarė pirmą mokyklą, pastebėjo, kaip tai yra sėkminga, jis nusprendė atidaryti antrą ir trečią ir ketvirtą ir penktą ir sakau, ant pačio galo buvo kažkur 28 skirtingos mokyklos per visą JAV ir Meksiką ir net kelios Europoje. Kai kurie galbūt žino čia Provo Canyon mokyklą iš Paris Hilton, jeigu matėte jos dokumentiką, nes ji teigia, kad ji buvo įsiusta į vieną iš šių mokyklų, kabutėse jos elgesio pagerinimui ir jie tenais praleido apie šiek tiek daugiau negu metus laiko ir ji irgi grįžo tik tai su dar blogesniu savo elgesiu, su potrauminio streso sindromu, teigia, kad ją ir nemiga kamavo ilgus laikotarpius ir nerimų įvairių sutrikimai ir panašiai, nes ji teigia, kad ten patyrė įvairų smurtą. Kai ji buvo dar nepilnametė, buvo kažkur 16-15 metų, kai ji tenais buvo įsiusta. Ir kaip ir jos tėvai, taip ir kiti tėvai tiesiog galvojo, kad jie daro gerą dalyką, bet iš tikrųjų taip tikrai nebuvo. Šios mokyklos, jos tikrai nebuvo pigios, už vaiką kažkur turėjai sumokėti per mėnesį nuo $3,000 iki $8,000, priklauso, kurią mokyklą tu pasirenki ir per metus tai galėjo būti kažkur $30,000 iki $100,000. Tai tikrai buvo gana prabangi mokykla ir ne kiekviena šeima galėjo įsiųsti ant savo vaiką, o tik tai tie, kurie turėjo pinigų, arba kai kurios šeimos net pasimdavo paskolas, kad galėtų įsiųsti ant savo vaikus ir tikėjo tiesiog 100%, kad ta mokykla jiems kažką padės. Bet ko jie nežinojo, kad jie siunčia savo vaikus į tiesioginį pragarą. Tai Ivy Ridge, ji įsikūrė kažkur 2001 metais ir veikė iki 2009 metų. Jų šūkiai buvo
Mes išgelbėsim jūsų vaikus, suteiksim discipliną, padėsim jiems tapti tiesiog geresniais žmonėmis. Amžius šioje mokykloje buvo labai jaunas, jau 12 metų mergaitė ar berniukas galėjo atsidurti čionais. Ir čia galėjai būti iki 18 metų ir tuomet jau tu būsi kaip ir paleidžiamas. Tai kaip apskritai veikia ši būtent mokykla? Tai berniukų korpusas ir mergaičių korpusas, jie buvo atskirai ir čia dabar remsiuos daugiausia Katerinos Kabler istorija, būtent šios merginos, kuri ir sukūrė tą dokumentiką apie programą. Tai ji teigė, kad kai ji buvo atvežta vidury nakties į šią nežinomą mokyklą, nežinia kur, kad aplinkui tiesiog nieko nebuvo, nes ši mokykla buvo įsikūrus netoli Kanados sienos ir kad tu nelabai galėsi kažkur pabėgti. Jeigu tu bėgtum į vieną pusę, tu prieisi didelę upę ir dauguma darbuotojų sakydavo, kad jeigu tu bandysi bėgti, mes turim kaip ir šansai tave šaut, arba kiti sakydavo, kad srovė toj upė yra labai stipri ir kad tu niekada neperplauksi tos upės ir neatsidursi Kanadoje. Į kitą pusę, jeigu tu bėgsi, tiesiog yra milžiniški miškai ir teoriškai galbūt tu galėtum perbėgti tuos miškus per kelias dienas ir pasiekti artimiausią miestelį, o galbūt ir ne, nes tu nežinotum, į kurią tau pusę bėgti ir kiek laiko tau bėgti ir be maisto, be nieko, kad... Vienu žodžiu, iš šių mokyklų tu beveik niekada negalėjai pabėgti. Tai Catherine, ji buvo išsiųsta į šią internatinę mokyklą, kai buvo 15 metų. Ir kodėl jinai apskritai atsidūrė šito internatinėje mokykloje? Tai teigiama, jog Catherine, kai ji buvo dar mažytė, tai yra 1 savaitė iki jos antro gimtadienio, jos mama mirė nuo vėžio. Ir tuomet jos tėtis, praėjus dar keleriems metams, susituokė su kita moterim, man atrodo, tos moters vardas buvo Jane, ir tuomet prasidėjo visus problemos. Tai Catherine, ji turėjo dar 2 vyresnės seses ir jos visos labai nesutarė su ta pamotė. Ir iš tikrųjų ta pamotė, ji labai nemėgo kažkodėl šitų vaikų. Galbūt, kad tie vaikai nebuvo jos vaikai, ar galbūt net nežinau kodėl, bet kad ji ir tie vaikai nuolatos su jie konfliktavo. Ir Catherine, ji tiesiog labai sunkiai išgyveno savo motinos netektį ir ji niekaip negalėjo pripažinti, kad ši pamotė yra jos dabar jau nauja mama. Ir tiesiog nuo to laiko, kai jai kažkur buvo jau 10-11 metų, ji kaip ir pradėjo nelabai klausyti savo tėvų. Iš tikrųjų, ji tėčio netgi vis laik prašydavo, kad ji būtų išsiųsta, tarkim, pas savo senelius savaitė ar kelioms savaitėms, nes jai labai patiko, kai jinai būdavo ne namie, jai labai patiko, kai ji būdavo tiesiog kažkur toli nuo to savo pamotės. Nes tėtis ir Catherine, jie turėjo labai gerus santykius, jie visada gerai sutardavo, bet tiesiog problema buvo ta pamotė, bent jau pasak Catherine. Taigi šita mergaitė lankė krikščionišką mokyklą, nes jos šeima buvo labai religinga ir kai ji buvo išmesta iš tos krikščioniškos mokyklos, nes ji pažeidė ten maisto ir gėrimų tą įstatymą, jog jie į mokyklą atsinešė kažkokį tai gėrimą. Kiek supratau, ten tikriausiai galbūt alkoholinis gėrimas ar galbūt kažkas panašaus. Kai jie atsinešė tą gėrimą, jie dėl to buvo išmesta iš tos mokyklos ir tuomet pamotei ir Catherine tėčiui jau tiesiog nebeliko kaip ir nieko kito, kaip tik ją įsiųsti į šią internatinę mokyklą. Ir jie tikėjo, kad jų dukra čia bus išsiųsta ir jos gyvenimas kaip ir pasitaisys. Tai Catherine, 15 metų, vidury nakties viskas vyko lygiai taip pat, atėjo 2 nepažįstami vyrai, pasiėmė ją iš jos namų, atvežė į šią Academy at Ivy Ridge mokyklą, kabutėse mokyklą, nes apie tai dar pakalbėsiu kiek vėliau, kodėl tai tik kabutėse mokykla. Ir tėvai tikėjo, kad jie čionais eis tokias kaip ir elgesio pamokas kažkokias, kur išmoks, kaip tvardyti savo emocijas, kaip kalbėti normaliai su suaugusiais. Jie taip pat eis jau į tą normalią mokyklą, kur mokinsis ten tam tikrų dalykų, kuriuos mokinosi jie prieš tai ir savo mokykloje. Ir vienu žodžiu, kad jie privalo pabaigti tą jų tariamą programą ir kai jie ją pabaigs, tuomet jie galės sugrįžti į namus. Ir kad priklausys nuo pačios Catherine, kaip greitai jie pabaigs tą programą. Nes šioj programai buvo siūlomi tokie kaip ir 6 pagrindiniai lygiai. Kai tu tik atvyksti į šią programą, tu būni lygiai 0 ir tuomet laikui bėgant tu gali už taškus vis pakilti labiau ir labiau į aukštesnį lygį ir tuomet gauti labiau kaip ir, tai yra daugiau privilegijų kažkokių.
Tai pasak Catherine, kai tik jie atvyko, jai iš karto buvo paskirta mergina, kuri 3 dienas jai aiškino taisyklės, ką tu gali daryti toj mokykloje ir ko tu negali daryti toj mokykloje. Tai tos taisyklės jos tiesiog buvo labai crazy. Pavyzdžiui, tu net negalėjai žiūrėti per langą. Tu negalėjai žiūrėti į veidrodį, tu negalėjai žiūrėti į kitas mergaitės, kurios vaikšto aplinkui, tu negalėjai kalbėti, jeigu tu esi nuliniam lygiai. Kad jeigu tu prakalbi, tu iš karto gauni ten minus, tarkim, 15 taškų. O tau reikia tuos taškus rinkti, jeigu tu nori perėti kitą lygį. Ir tu galiausiai turi pasiekti 6 lygį, jeigu tu nori važiuoti namo. Kol tu 6 lygio nepabaigsi, tol tu namo niekada nevažiuosi. Nebent tave tėvai pasiims kaip ir anksčiau laiko, bet tai būtų labai retas atvejis. Kad vienu žodžiu, tu buvai tenais kaip koks zombis, pasak Catherine, tu negalėjai net šypsotis. Jeigu darbuotojai pamatydavo, kad tu tarkim eini koridoriumi ir nusišypsai, iš karto tau minus kažkiek taškų. Jeigu tu pakeli antakius, tau minus kažkiek taškų. Jeigu tu palieti kitą asmenį ar darbuotoją ar kitą merginą, tarkim, tai va, tiesiog su ranka irgi minus taškų. Juk vienu žodžiu tau buvo uždrausta bet kokia komunikacija su kitais vaikais tenais esančiais ir kad tu tiesiog turėjai būti tyloj, žiūrėti tik tai į žemę, su nieku nekomunikuoti, nežiūrėti jokius veidrodžius ir tiesiog visiškai atrodo net neegzistuoti. Visos mergaitės jos buvo aprengtos vienodom uniformom ir jų diena buvo tokia, kad jas prikelia toksai garsus kaip ir žadintuvas, kuris skamba ant viso korpuso. Vienam kambarį būna kažkur apie 4 mergaitės, tokios 2 aukštys lovos būna, buvo kambarių, kurie buvo ir didesni. Ir beje, pirmos kelios naktys būna tokios, juk tu apskritai net nemiegi savo kaip ir kabutėse kambarį, bet tu miegi tiesiog ant čiužinio koridoriui. Ir viskas. Ir tu kelias dienas tiesiog miegi koridoriui ir čia personalas tiesiog vaikšto taip ir tikrina, kad ar visi vaikai tarkim miega. Bet netgi tu turi paisyti tam tikras taisyklės, tarkim, kaip tu miegi, kad tavo rankos visą laiką turi būti ištrauktos, kad personalas matytų tavo rankas, tarkim, jeigu praeina ir tikrina, kad tu visą laiką, žinoma, turi būti užsimerkus nakties metu, nes jeigu jie ateis ir tu būsi atsimerkus, tau vėl bus minus kažkiek tai taškų. Kai ji buvo atvežta, jos kūnas visas buvo apieškomas ir buvo ieškoma, ar jinai neturi kažkokių nelegalių daiktų, nes tu ten, žinoma, negali turėti nei vieno savo asmeninio daikto, net, tarkim, pieštuko, kad tu negali nieko turėti, iš tavęs viskas yra atimama, tenais verčiama turi tam tikrą šukuoseną, jeigu tau šukuosena personalui nepatinka, tau gali apskritai jie nuskust visus plaukus, berniukam tai jie nuskusdavo plaukus visiems lik vieno, bet mergaitėm dažnai dar leisdavo pasilikti savo plaukus, nebent tu irgi ten kažkaip nusibausi, tuomet gali kaip bausmė būti tavo galva nuskutama. Ir kai tos 3 dienos praeina, kai ta tavo mergina, kuri tau buvo paskirta, aiškina tas visas taisyklės, bei kai tau taisyklės aiškina, tu irgi negali sakyti, kad aš nelabai supratau šitos taisyklės, gal gali paaiškinti dar labiau, ne, nes tau yra draudžiama kalbėti. Tai reiškia, kad tu tiesiog turi 3 dienas klausytų taisyklių, bet negali jokio komentaro atgal atsakyti, tiesiog net ją žiūrėti negali į tą merginą, tiesiog turi žiūrėti į žemę ir klausyti jos iš vien, ką jinai kartoja. Kai eini į tualetą, personalas visada seka tave iš paskos, durų tu niekada negali užsidaryti ir personalas tiesiog pastovi priešais tave, tu atsisėdi ant tualeto, atlikinį savo reikalus, yra net paskirtas tam tikras laikas, per kurį tu turi atlikti savo reikalus, jeigu tau nesigauna, tai jau čia tavo problemos, tu turi išeiti iš tualeto, nors kai kuriem vaikam galbūt tai buvo problema, kad kažkas tave stebi ir žiūri tiesiog tiesiai į tave, kai tu atlieki savo gamtinius reikalus, bet tokius tenais buvo jų kažkokios nesveikos taisyklės. Tuomet visi vaikai buvo verčiami rašyti laiškus 1 kartą per savaitę savo tėvams, juk jie tenais labai gerai jaučiasi, jiems viskas gerai, nes tuos laiškus visada patikrindavo personalas ir jeigu tu parašysi, prašau pasimk mane, ar man čia labai nepatinka, maldauju pasimk mane, atvažiuok manęs aplankyti ar kažkas tokio, tau lieps perrašyti laišką per naujo, be tų žodžių ir plus iš ties bus vėl atimami tie taškai, jeigu tu apskritai tuos taškus turėjai. O jeigu tu esi tam nuliniam lygiai ir neturi jokių taškų savo naudai, tai tau bus minus, tarkim, 10 taškų ar minus 50 taškų ir panašiai. Plus vaikai, jie negalėjo niekada išeiti į kiemą.
Kai tik tai tu ten atvykai į šią mokyklą, tai reiškia, kad dabar tu kažkur 99% būsi pastato viduj ir niekada ne kieme. Ir atminkit, kaip jau sakiau, tu negalėjai žiūrėti per langą į kiemą, nes tau irgi tai buvo didžiausia nuobauda. Nors pasak tos mokyklos brošiūras, kai tėvai vartydavo tas brošiūras, jie galvodavo, kad jie siunčia savo vaikus į kažkokias vos ne kaip stovyklas, kažkas tokio, nes ten pavaizduota vaikai, kad jie, tarkim, žaidžia krepšinį kieme, jie plaukioja, ar jie ten šoka ant kiemo, jie mokinasi kieme su knygom, tarkim, skaito kažką, ar jie mokinasi, tarkim, kaip valgyt, gamyt, ar dar kažką, kad tiesiog atrodo iš tų brošiūrų, kad tie vaikai bus labai laimingi, jie visi šypsosi, viskas atrodo labai gerai, nors realybėje to nebuvo, nes jie niekada nebuvo net išleidžiami eiti kiemą. Nebent tu esi jau tam aukščiausiam lygiai ir ateina kažkokia fotosesijos diena, tuomet tave kaip ir paleidžia į tą kiemą, o taip visiškai ne, tik pastato viduj. Pati mokykla jų. Beje, mokykla, tu net nepavadintum, kad ten buvo kažkokia mokykla, nes vaikai jie tiesiog susėsdavo prie kompiuterių ir tuomet turėdavo spręsti tokį kaip ir tokius kelis testus ir tie testai būdavo kiekvieną dieną vis tie patys ir tarkim tu laikai tą testą, išlaikai tarkim 60%. Tai reiškia, rytoj tu laikysi vėl per naują tą testą ir bandysi jį laikyti tol, kol pasieksi 100%. Bet esmė tame, tu nežinai, kur tu padarai klaidas, tai tu tiesiog spėlioji, kad kitą dieną galbūt tu sakysi, aš jau rinksiuosi C variantą, gauni rezultatus, tarkim, galbūt jie dar blogesni. Ir tuomet vėl per naujo sprendi, ir vėl per naujo sprendi, ir buvo jų toksai kaip ir mokymosi tokie dalykai, nieko daugiau. Beje, kai jie čia sėdi, tarkim, jie turi savo staliuką tokį nedidelį, kompiuteris, priešais juos vaikus būdavo langas. Ir atminkit, jie negalėjo pažiūrėti per langą, nes jeigu tu nors vienai sekundėjai pažiūrėsi per langą ir pamatys darbuotojai, vėl minus taškai buvo. Ir tie langai buvo įdėti ten specialiai, kad tą vaiką kaip ir priviliotų pasižiūrėti per langą, kas, pavyzdžiui, vyksta lauke. Ir kartais tu gali net padaryti tai net netyčiom, tiesiog žiūri į stalą, į kompiuterį, vienai sekundėjai pažiūri per langą, bet jau viskas yra per vėlu. Ir iš tikrųjų šios internatinės mokyklos, jos net neturėjo leidimų iš vyriausybės, tarkim, kabutėse jie duodavo tuos diplomus, kad tu pabaigiai tą jau jų mokyklą, tuos visus kursus, bet iš tikrųjų tas diplomas jis buvo lygis 0. Nes jis nebuvo pripažintas valstybių, kad jisai kažką apskritai reiškia. Ir tai reiškia, kad tu, tarkim, jeigu 2 metus praleidi tokioj kaip ir institucijoje, mokiniesi ten, tarkim, kažką kabutėse, tie metai, tu juos tiesiog išvaistei ir reiškia, kad tu neėjai į jokią mokyklą ir jeigu tu nori, tarkim, kiek vėliau stoti į universitetą, tau vėl reikia sugrįžti į mokyklą ir perlaikyti visus tuos, tarkim, 9-10 klasę per naujo ir taip toliau, žiūrint, kiek tu praleidai, kad gautum savo tą oficialų diplomą. Nors tėvai niekada to nežinojo ir jie galvojo, kad jie čia irgi, kad ši mokykla lygų normaliai mokyklai ir kad jie tiesiog galbūt šiek tiek kitaip mokinasi, ta struktūra kita, bet vis tiek ant pačio galo jie gauna diplomus, tarkim, kad pabaigia 12 klasių, dėl to galėsi stoti kažkur mokintis, nors realybėje to tikrai net nebuvo. Ir tėvai sužinodavo tik tai po viskam, kai vaikai bandydavo kažkur įstot ir jiems būdavo pasakoma, kad tu neturi diplomo, kad tu turi pirmą pabaigti mokyklą normalią. Kai kurie vaikai užsibūdavo, tarkim, nuliniam lygį, galbūt tik tai 3 kokias savaitės, 4 savaitės ir pereidavo į pirmą lygį, bet pirmas lygis jis beveik nieko nesiskiria nuo nulinio lygio, nes tu vis tiek pirmam lygį negali net kalbėti su nieko, nei vienu žodžiu, net nei savo kambarį, kad visiškai nieko turi būti aklinoj tyloj. Tu gali tik tai pradėti kalbėti tuo met, kai pasieki lygį 4. O pasiekti lygį 4 tiesiog būna labai sunku, nes jau kai tu perini į pirmą lygį ar tarkim 2 lygį, nuo tavęs tie taškai gali būti atimami už bet ką ir tu gali iškart nukristi vėl žemesnį lygį, nes visos programos tikslas buvo ne tai, kad tau padėti, bet kuo ilgiau tave išlaikyti toj programoje, kad tėvai sumokėtų kuo daugiau pinigų. Jeigu tu pabaigsi tą mokyklą, tarkim, per pusę metų, tai žinoma, ta organizacija uždirbs daug mažiau pinigų, bet jeigu iš tavęs bus atimami tie taškai tarimi, galbūt užsibūsi 2 metus toj stovykloj, galbūt 3 metus. Tai reiškia, kad ta organizacija uždirbs daug daugiau pinigų,
O toks ir buvo tikslas. Ir darbuotojams buvo nuolatos sakoma, kad jie privalo stebėti kiekvieną vaiką ir privalo atiminėti tuos taškus už menkiausią dalyką, tokį kaip, tarkim, akių pakelimas ir pažiūrėjimas į kitą mergaitę, personalą ar kažkas tokio. Ir tuomet bausmės. Bausmės buvo įvairaus tipo ir šie vaikai patyrė visokių formų smurtą. Tiek fizinį, tiek psichologinį, tiek kai kurie net ir seksualinį smurtą. Tu visų pirma, psichologinis smurtas, jis buvo naudojamas dažniausiai ir tarkim, tu neklausai personalo ar tu vėl pažeidi vieną iš tų taisyklių, kaip bausmė gali būti ta, kad tau bus duodama tokia kaip ir didelė dėžė, tuo dėžiai bus pridėta daug daiktų ir tarkim, sakys, tavo bausmė yra tą dėžę su savim nešiotis 2 savaitės 24 valandas per parą, jeigu tu kažkur eini. Ir tai reiškia, kad tu tos dėžės niekada negali padėti. Net jeigu tu eini į tualetą, tu vis tiek turi tą dėžę tiesiog laikyti su savim ir tu jos negali niekada, tarkim, padėti ant klupščių ar ant kažkur, bent jau ant palangės kažkiek, kad tau būtų lengviau, ne, kad tu visą laiką turi būti tempęs savo raumenis ir laikyti tą dėžę ant savo rankų. Ko pasiekoje, žinoma, vaikai tiesiog išsekdavo, alpdavo, nes tiesiog nebegalėdavo jau išlaikyti tos dėžės, krisdavo ant žemės, bet tai reiškia, kad tu pažeidei tą taisyklę ir gali būti taip, kad tau dar tik tai pridės ekstra laiko prie tos, tarkim, dėžės laikymo. Jie turėjo, tarkim, kažkokius sportinius užsiėmimus, tai reiškia, kad, tarkim, net tu sporto metu, tarkim, vaikai bėgioja, tu irgi turi su savim nešiau tą dėžę ir bėgti kartu su tą dėžę ir jokiais būdais jos nepaleis, nes vėlgi tai bus didžiausia nuobauda. Todėl vaikai, kurie gaudavo šitas nuobaudas, ant jų rankų tiesiog būdavo pilna mėlynių nuo tų sunkių dėžių laikymo. Tuomet galėjo kita būti nuobauda, kad tu esi uždaromas tokiam kaip ir mini kambariukė, be langų, be nieko. Gali būti tokia nuobauda, kad tu turi tiesiog stovėti, tarkim, visą dieną stovėti ir visiškai nejudėti ir tave kažkas stebi iš vien. Ir jeigu tu pajudi, tai reiškia, kad tau pridedama, tarkim, yra valanda laiko, dar ilgiau stovėti. Gali būti tokia nuobauda, kad tau lieps sėdėti, tarkim, ant kėdės krašto ir žiūrėti, tarkim, į sieną, į vieną tašką ir tu vėlgi akių negali nusukti nuo to taško, nes jei tu nusuki, vėl gali būti tau nuobauda skiriama. Ir tai yra labai dideli psichologiniai, tokie net kaip ir kankinimai vaikų. Atminkit, ten buvo, tarkim, vaikai tokie jauni kaip 11-12 metų. Žinoma, buvo ir 15 metų, ir 16 metų paaugliai, bet tai yra dideli kankinimai, kurie net nėra taikomi ir kalėjimuose. Bet čia buvo šitoj kabutėse mokykloje. Ir kai kurie vaikai, kurie ypač neklausydavo, pavyzdžiui, jiems būdavo rankos surišamos ir jie paliekami ant žemės gulėti, pavyzdžiui, tam tikrom pozom, kad už jų nugaros, tarkim, yra jiems surištos rankos, kojos turi būti plačiai išskėstos ir jie turi tiesiog gulėti ant to žemės, tarkim, 10 valandų. Per tas 10 valandų jie net nieko nevalgo, tiesiog guli. Ir tokios bausmės jų tiesiog buvo begalybė visokiausių, tiesiog ką personalas sugalvodavo, kokią bausmę tau skirt, žiaurė, tu tiesiog privalėjai ją daryti. Dėl to vaikai iš pradžių taip jie nepaklūsdavo, bet kai praeina kelios savaitės, galbūt keli mėnesiai, vaikai tiesiog labai greitai palūžta ir tuomet pradeda sekti tas taisyklės ir bando tiesiog kuo greičiau pabaigti tą programą, kuo greičiau tiesiog daryti viską, kad tik tai nenusibaustų ir vienu žodžiu galiausiai pradeda darytis kaip robotai, nesišypso, žiūri tik į žemę, su nieko nekalba, net nejudina savo veido raumenų, šypsenos, antakių kilimo ar kažkas tokio. Jeigu, tarkim, darbuotoja gali iš oro pasakyti, kad mano pieštukas dingo, tarkim, ar trintukas dingo, ar dar kažką, galbūt jis iš tikrųjų dingdavo, gali būti tokia bausmė, kad visos mergaitės bus išrinktos nuogos ir tuomet visos mergaitės bus tiesiog tikrinamos, ar nepaimi to pieštuko ar trintuko ar dar kažko. Kas tiesiog yra nesveika ir tai yra net nelegalu, nes tai buvo nepilnametės mergaitės, vaikai tiesiog. O suaugusieji taip darydavo jiem tokį kaip, net nežinau, patyčių ritualą, kažkas tokio. Tuomet buvo fizinis smurtas irgi labai didelis, jei neklausydavai, tau galėjo trenkti ar iš kumščio, ar iš rankos, ar iš kojos, ar iš dar tiesiog kažkokio tai daikto. Viena mergina, jos vardas Aleksa,
jai buvo išrašyti vaistai nuolatos gerti ir ji nenorėjo tų vaistų gerti, nes ji nuo tų vaistų teigė, kad ji jaučiasi labai silpna, jai svaigsta galva ir ji visada priešindavosi gerti tuos vaistus. Tai jie tiesiog stverdavo iš kaklo, iškart mesdavo ant žemės, tiesiog laikydavo į rankas ir sugrūsdavo vis tiek tuos vaistus jai per prievartą. Ir jinai tiesiog nuolatos turėdavo visokiausių bausmių, kurias jinai privalėdavo tiesiog vykdyti. Ir vaikai, jie negalėjo niekam pasiskūst, nes, kaip jau sakiau, visi laiškai yra tikrinami. Kai tu pasieki 4 lygį, tu jau gali turėti skambutį 1 kartą per mėnesį savo tėvams, bet vėlgi personalas, jie sėdi šalia, tu esi pajungtas per garsiakalbį ir jeigu tik tai tu pasakai ne tą žodį, skambutis yra atjungiamas ir tai reiškia, kad tau dabar yra atimta jų privilegija kitam skambučiai. Dėl to vaikai niekada net niekam nesakydavo, niekam nesiskūsdavo, galbūt kai kurie bandė kažkam skūstis, bet tuomet tiesiog prarasdavo savo privilegijas. Plus tėvai dažnai net nepatikėdavo savo vaikais ir sakydavo, tu melavai man, tarkim, kai buvai namie, tai koks tikslas dabar man tavim tikėti čia, nes tu tikriausiai vėl meluoji man, kad personalas su tavim blogai elgėsi. Tuomet buvo ir seksualinis smurtas. Ir seksualinį smurtą atliko ne tik vyrai ant mergaičių, bet taip pat ir moterys, kas yra tiesiog nesveika. Seksualinio smurto irgi buvo labai daug naudojama ir įvairių formų, tai viena iš merginų teigė, kad tas seksualinis smurtas prasidėjo kaip kažkas nekalto ir ji pasakojo apie moterį, kuri ją tiesiog, ne ta žodžio prasme, tiesiog viliojo palaipsniui. Tai ta mergina teigė dokumentikos metu, jog prie jos tiesiog buvo prisiliečiama, tarkim, jos galva paliečiama ar ranka paliečiama, ta moteris ją pagirdavo, sakydavo, tarkim, tu šiandien atlikai gerai visus dalykus ar kažkas tokio. Ir kai vaikai negauna tokios meilės, kai tu mėnesius negalėjai nieko paliesti, su nieko kalbėti ir tuomet kažkoks atsiranda žmogus, kuris parodo tau kažkiek dėmesio, pasako, kad tu gerai elgiesi, tu kaip ir nori užmegzti tuos santykius geresnius su tuo suaugusiu žmogum, ypač kai tai moteris, galvoji, kad galbūt jinai tau padės, galbūt jinai netiminės iš tavęs taškų, galbūt dar kažkas tokio. Ir tuomet ta moteris nutraukia visus ryšius su tavim. Tiesiog pradeda tave ignoruoti, galbūt pradeda dėmesį rodyti kažkam kitam, kitai mergaitei. Ir tuomet iš niekur nieko vėl šalia tavęs ateina ir vėl pradeda rodyti tau, tarkim, dėmesį. Ir kiek vėliau šitas dėmesys pereina net į tiesiog seksualinius, lytinius santykius prieš tuos vaikus. Ir vėlgi tie vaikai, kam jie pasiskūs, niekam. Jau personalui buvo galima daryti tiesiog, ką nori. Ir tarkim, tai mergaitė 14 metų, jinai yra ne tik psichologiškai išnaudojama fiziškai, bet dar dabar ir seksuališkai prievartaujama. Ir niekas tiesiog tais vaikais netiki ir tokia buvo tiesiog liūdna tiesa. Smurtas gali būti naudojamas ir per maistą. Tai jeigu tu vėlgi nusižengiai, sumini tokiais dalykais vėlgi, kai pradėjai su kažkuo kalbėti, ar kažką paėmė ne to, palėtė ne to, galbūt atsikalbinėjai kažkam, iš tavęs gali būti atimama maisto privilegija ir tarkim tau paskiriama yra tokia bausmė 2 savaitės, tu gausi tik tai po 1 gabalėlį duonos ir šiek tiek tarkim pieno per dieną. Ir viskas. Ir žinoma, kai vaikas 2 savaitės gauna tik tai gabalėlį duonos su pienu, jis pasidarys labai silpnas. Ir galiausiai jis tiesiog norės 100% tau paklus, nes bijos, kad vėl kitą kartą iš jo bus atimamas net maistas ir tiesiog dėl to vaikai ir paklusdavo. Tai mergaičių korpusuose nebuvo kamerų įrengtų, bet tam pačiam berniukų korpuse buvo kameros sudėtos visur. Ir būtent berniukų korpusuose buvo užfiksuota ir pasidalinta tais vaizdo įrašais, kaip tiesiog suaugę dideli vyrai stveria mažus vaikus, net kartais pakelia, tarkim, sveria už kaklo, pakelia net nuo žemės, tuomet meta tave į žemę, į radiatorių, į sienas, spardo tave, vien tik dėl to, kad tu vėlgi nusižengiai tom kažkokiom jų tariamom taisyklėm ir kad tu akivaizdžiai matai, kad labai didelis fizinis smurtas buvo naudojamas prieš berniukus, tai tikrai mergaitės teigia tą patį, tik tai jos neturi tų kaip ir fizinių įrodymų, vaizdo medžiagos, nes pas mergaitės nebuvo įdėtos niekur kameros, tikriausiai specialiai. Ir taip pat pas berniukus buvo kambariai,
mini kambariai specialūs tokie, kaip kalėjimuose būna kažkas tokio, kai irgi kalinys nusikalsta ir tuomet jis būna ten uždaromas vienas atskirai nuo nieko, be langų, be nieko, visai parai ar galbūt keliom savaitėm. Tai čia buvo kažkas panašaus ir tuose kambariuose nebuvo jokių kamerų. Ir vaikai teigia, kad jie, kai tenais būdavo uždaromi, kad su jais būdavo elgiamasi irgi labai žiauriai, kad jie buvo mušami, jam valgyti nebuvo duodama, ar galbūt net ir seksualinė prievarta prieš juos būdavo naudojama. Berniukas vardu Quentin, jis teigia, kad jis prabuvo 8 mėnesius net pirmam lygiai, nes jis tiesiog niekaip negalėjo pereiti kitą lygį, nes jis vis kažkuo nusikalsdavo. Jam tokia bausmė buvo paskirta, uždarytas tam kambariuke. Jis turėjo sėdėti tiesiog ant kėdės krašto ir žiūrėti į sieną tiesiog išvien, kai jisai tiesiog pavargdavo jau, tarkim, 5 valandas žiūrėti į tą patį tašką, tuomet pasileisdavo smūgiai. Personalas jį tiesiog mušdavo visur, kur tik tai įmanoma, ir tuomet jam laikas vėl būdavo pridedamas ir vėl pridedamas, ir galiausiai jis ten prabuvau 2 savaitės. Tam kambariuke uždarytas tiesiog, be jokio kontakto su kitais, tik tai su tuo nesveiku personalu ir turėjo atlikti tokias siaubingas bausmes, kas tiesiog protu net nesuvokiama. Ir šis Quentin šioj stovykloje išbuvo net 5 metus. Teigia, per tuos metus jis daug kartų tiesiog disocijavusi, tiesiog bandydavo mintim kažkur išskris, kad tik tai jis nebūtų toj stovykloj. Ir apskritai ši vieta įvairiems sadistams, pedofilams buvo toks kaip mini rojus, nes jie galėjo daryti, ką nori vaikams ir nebuvo jokių kaip ir taisyklių personalai, kad jie, tarkim, negali to daryti ar negali to daryti. Iš tikrųjų, personalas tiesiog 98% jie net nebuvo baigę jokių nei universitetų, nei kažkokių studijų, nei iš kažkokios psichologinės pusės, kažkokių studijų, kad kaip elgtis su vaikais, kaip padėti vaikams, kurie turi kažkokių tai sunkumų su savo, tarkim, elgesiu ar priklausomybėm, jeigu turi kažkokius tokius dalykų, kad ne. Jie tiesiog, personalas buvo priimamas, tu pabaigi mokyklą, ten aplikuoji ir tu gali jau iškart tapti tuo, tarkim, kabutėse prižiūrėtojų ir viskas. Tau nereikia jokių mokslų pereiti prieš tai ar kažkas tokio. Ir beje, šitų darbuotojų atlyginimas buvo labai mažas, jie gaudavo kažkur $5 su truputėliu už valandą, tai reiškia, kad jų atlyginimas buvo labai mažytis, jie galėjo elgtis kaip jie nori, nes jie prieš tai net nepasirašydavo jokių, tarkim, taisyklių, ką jie gali daryti, ką negali daryti. Ir tiesiog tai buvo toks kaip mini rojus, ypač tokiems žiauriems žmonėms, kuriems patinka daryti žiaurius dalykus vaikams. Tuomet buvo seminarai. Tai šie seminarai jie vykdavo kažkur kas 4-6 savaitės ir šių seminarų metu čia buvo toks kaip ir naudojimas labai milžiniškas psichologinis smurtas, kad vaikų smegenys būtų praplautos ir kad galiausiai jie sakytų, kad jie yra kalti dėl visko, kad jie atsidūrė tenais, ne kažkokia aplinka, ne kažkas kito, bet tik tai jie patys. Tai kaip pavyzdį galim paimti, pavyzdžiui, kai kurių mergaičių, tarkim, tėtis buvo papuolęs į avariją ir jisai mirė, o mergaitė jį važiavo kartu su savo tėčiu, bet ji išgyveno. Ir darbuotojai šį dalyką paimdavo ir naudodavo prieš vaiką. Tai jie, tarkim, sakydavo, kad tu esi kalta, kad tavo tėtis padarė tą avariją, tu esi kalta, kad tu išgyvenai, kad reikėjo tau mirt, kad kodėl tu gyva. Ir tuomet vaikas pradėdavo tikėti, kad iš tikrųjų jisai yra kaltas dėl savo tėčio, tarkim, ar mamos žūties. Kai šiuo atveju Katerinos mama mirė nuo vėžio, kai jinai buvo labai mažytė, prieš ją buvo naudojama lygiai ta pati taktika, kad ji kalta, kad kodėl tu kalta, kad to mama su tam nenorėjo būti, kad jie specialiai mirė, kažkokius tokius nesveikus dalykus tas personalas sakydavo vaikams. Valandas per šiuos seminarus, kol galiausiai vaikai palūždavo ir tikslas būdavo tas, kad tam pačio galo vaikas turėdavo pasakyti, kad taip, aš pripažįstu, kad aš esu, tarkim, kalta dėl savo tėčio mirimo. Ir jeigu vaikas tai pasako, prisipažįsta, tai reiškia, tas seminaras kaip ir pavyko. O jeigu ne, tas seminaras dar vis tęsis valandas, kol galiausiai vaikas prieis prie tokios išvados, kad jis yra kaltas dėl
kažkokių dalykų, kuriuos, tarkim, personalas įsigalvodavo. Taip pat šių seminarų metu vaikams, tarkim, būdavo duodami rankšluosčiai ir jie turėjo valandas tą rankšluostį be sustojimo trankyti į žemę ir išvien šaukt, tarkim. Ir tą daryti per naujo. Arba, kai bausmė galėjo būti, tarkim, kažkokią frazę sakyti, ten dokumentikos metu irgi buvo parodyta, kad mergaitės kartuo lygiai tą pačią frazę ir jos taip kėlė delnus tai viršų, tai žemę, tai viršų, tai žemę. Ir jos teigia, kad jos tai darė net 8 valandas be sustojimo. Tai reiškia, kad jokios pertraukos į tualetą, jokios pertraukos valgiui, niekam. Beje, šių seminarų metu visi vaikai būdavo uždaryti į tokias kaip didelės sales. Ir tuomet langai būdavo uždengti ir vaikai net nežinojo, ar diena dabar, ar naktis yra. Ir vienintelis tikslas šio seminarų buvo palaužti vaikus iki tol, kol jie galiausiai pradės verkt ir pradės kaltinti patys save. Tuomet kitas užsiėmimas, kuris buvo labai populiarus šiuose mokyklose, buvo grupiniai užsiėmimai. Tai čia vaikų grupelė, jie susėda visi ratu ir čia buvo vienintelė vieta, kur tu galėjai drąsiai kalbėti ir kur iš tikrųjų net personalas sakė, kad tu privalai kalbėti ir kuo daugiau kalbi, tuo yra tau geriau ir tuo daugiau gali tų taškų užsidirbti. Tai tarkim, 0, 1, 2, 3 lygis, jie niekada negalėjo kalbėti, bet čia jie galėjo kalbėti, todėl jie tiesiog naudojusi progą. Ir čia vėlgi buvo naudojamas didelis psichologinis smurtas, nes tarkim, viena iš mergaičių, ji teigia, kad kai jie papuolė į šią mokyklą, kai jos atėjo šlapimo testas, buvo parodyta, kad jinai yra priklausoma nuo narkotikų ir kad jos organizme buvo labai daug įvairių narkotikų rasta, bet ta mergaitė išvien kartojo, kad jinai niekada nevartojo narkotikų. Taip, alkoholį jinai gerdavo, bet tikrai ne narkotikus, kad jinai net nežino, kodėl testas tą tai parodytų. Dėl to personalas ją praminė, kad jinai yra tokia kaip ir kekšė, narkotikų kekšė ir visi ją turėjo kreiptis būtent tokiu vardu. Tai yra personalas. Ir šio, kaip ir grupinio susitikimų metu, jai visą laiką nuolatos buvo sakoma, kad tu parsidavinėjai už pinigus kitiem kažkokiems seniem vyram už narkotikus ir kad tu naudoji narkotikus, leidaisi narkotikus. Ir tikslas buvo tas, kad ši mergaitė pradėtų sakyti, kad taip jinai tai darė ir atsiprašinėti ir sakyti, kad vėlgi tai yra jos kaltė, kad jinai naudoja tuos narkotikus ir kad viskas yra tik tai jos kaltė. Nors iš tikrųjų, kai jinai išėjo iš šios institucijos, kai prasidėjo visas šitas judėjimas su dokumentika, ji atrado savo dokumentus ir tuose dokumentuose aiškiai buvo parašyta, kad jo šlapimas buvo švarus ir jokių narkotikų net nebuvo atrasta. Tai reiškia, kad personalas specialiai įsigalvojudavo kažkokias tai, kaip ir šiuo atveju, ligas su narkotikais, galbūt kitais atvejais dar kažkokius dalykus, jeigu nerasdavo kitų būdų, spragų, kaip palaužti vaiką, tiesiog įsigalvodavo tokius dalykus ir kartodavo tam vaikui ir tėvams beje tą patį, kol galiausiai tas vaikas palūždavo ir tuomet, tarkim, savo laiške parašo, kad taip, aš buvau priklausoma nuo narkotikų, bet dabar čia man labai padeda, aš labai gyju ir kažkas tokio. Plius buvo didelė manipulacija ne tik su vaikais, bet ir vaikų tėvais. Tėvai irgi turėjo eiti kažkiek laiko į tokius kaip ir seminarus ir tų seminarų metu irgi tėvams buvo plaunamos smegenys labai stipriai, nes buvo pasakoma apie jų vaikus, kaip ta mokykla gelbėja jų vaikus, kaip padeda tiem vaikam. Būdavo paimami, tarkim, keli superiniai, pavyzdiniai vaikai, kurie, tarkim, yra jau 5 lygy, kurie tiesiog kalba labai paklusniai, sako visus žodžius, ką personalas liepia tiem vaikams sakyti ir tie vaikai, tarkim, kalba su tėvais ir sako, taip, aš prieš tai buvau, tarkim, labai nepaklusni, bėgdavau iš namų, ar, tarkim, vartojau tuos pačius narkotikus, bet dabar aš esu išgydyta, jog Dievas mane išgydė, bla bla bla, ir kad šis mokykla tikrai man labai padėjo ir kad tai geriausia, kas man nutiko šiam pasauliui. Ir tėvai, žinoma, visu tuo patiki. Iš tikrųjų, net buvo naudojama sistema, kad jeigu tėvai, tarkim, įtikins kitus tėvus ir bus atsiunčiamas vienas vaikas, tai reiškia, kad tiem tėvam 1 mėnesis tiesiog nereikės mokėti. Bus kaip ir nemokamas. Tai žinoma, net patys tėvai, tarkim, pasikalbėdavo su savo draugais ir sakydavo, tau dukra tavęs irgi neklauso, gal ir tu siūsk ją į tą mokyklą, ir tėvai tiesiog patikėdavo ir įsiūsdavo irgi savo vaiką, tarkim, į tą mokyklą.
Būdavo atveju tokių, kad tie vaikai, jie tiesiog būdavo įsiusdami į užminę kažkokius tai nusižengimus, tarkim, nepasirodė namo laiku, ar galbūt mokykloje mokinasi blogai. Ir dėl to yra įsiunčiami į šią tiesiog mokyklą. Žinoma, buvo vaikai, kurie tikrai turėjo labai didelių elgesio problemų, tikrai turėjo problemų su narkotikais, ar buvo, pažiūrėjau, tokių vaikų, kurie bandė ne vieną kartą nusižudyti, ir dėl to tėvai nusprendė, kad jiem šita vieta yra tiesiog puiki ir kad juos išgydys tenais. Kai pasiekė 4., 5. ar 6. lygį, tu esi skatinama personalo elgtis su kitais vaikais, kurie yra žemesniuose lygiuose tiesiog labai blogai. Nes tu jau turi privilegijas, tu gali kalbėti, tie vaikai kiti negali kalbėti. Ir jeigu tu įžeidinėsi vaikus, pastumsi tuos vaikus, paskūsi tuos vaikus, tarkim, jeigu jie pažeidė kažkokią taisyklę, tai reiškia, kad tu už tai gausi daugiau taškų, o iš to vaiko bus atimami taškai. Ir tai reiškia, kad net po kurio laiko patys vaikai puldavo kitus vaikus vien tik dėl savo gerovės, kad tie patys vaikai galėtų kuo greičiau išeiti. Ir pabaigtų tą programą, pabaigtų tuos 6 lygius ir galėtų pagaliau iškeliauti iš to pragaro. Tuomet kita mokykla, kurios pavadinimas Casa by the Sea, tai ji buvo Meksikoje. Ir ši programa, ji buvo identiška šiai mokyklai, Ivy Ridge, bet ji buvo uždaryta. Ir ji buvo uždaryta 2004 metais dėl skundų, tiesiog begalybės skundų, nes tie vaikai, kurie išeidavo iš tos mokyklos, jie iškart kreipdavosi, ir jeigu tėvai, žinoma, patikėdavo dar tais vaikais, jie kreipdavosi į teisėsaugą ir sakydavo, kad jie, tarkim, buvo seksualiai išnaudoti ten, prieš juos prievarta buvo naudojama mušami ar dar kažkas. Ir galiausiai 2004 metais federaliniai agentai jie įsiveržė į šią mokyklą, jie pamatė, kad ten yra labai siaubingos sąlygos, vaikai su mėlynėm, vaikai su didžiausiom traumom. Ir tuomet ši mokykla buvo uždaryta. Ir ši mokykla ji buvo kaip ir šitos mokyklos Ivy Ridge kaip ir sesė, nes jos tiesiog iš to pačio tinklo, tiesiog kitų pavadinimų, kitoj vietoj. Ir kai ši mokykla buvo uždaryta, kai kurie tėvai kažkodėl nesusivokė, ne tai, kad pasimtų savo vaikus jau iš tenais ir tikėtų tais federaliniais agentais, jie tiesiog perkelė savo vaikus į kitas mokyklas lygiai tas pačias, kurios priklauso lygiai tai pačiai organizacijai. Todėl dauguma vaikų tais 2004 metais buvo tiesiog perkeliami į šią Ivy Ridge mokyklą. Ir kadangi daug vaikų buvo perkeliama, tai reiškia, kad nebuvo tiek daug lovų, dėl to dauguma vaikų tiesiog miegojo perpildytuose savo mini kambariukuose, dauguma vaikų tiesiog miegodavo ant žemės, ant čiužinių, nes tiesiog nebuvo kur tų vaikų daugiau padėti. Tais 2004 metais šioje mokykloje net ir ligos labai smarkiai pradėjo plist. Nikė istorija buvo papasakota dokumentikos metu, tai jie buvo oficialiai išvežta į tą Casa by the Sea internatinę mokyklą ir ji teigia, kad ji net pati sutiko važiuoti tą mokyklą, nes ji pamatė tas gražias brošiūras, kad ten atrodė vaikai visi laimingi ir ši mergina ji daugybę kartų bandė nusižudyti ir ji tiesiog tikėjo savo tėvais, tikėjo tom brošiūrom, kad ta mokykla jai padės. Bet žinoma, ta mokykla tikrai nepadėjo, nes buvo jai tik tai dar blogiau ir tais 2004 metais ji irgi buvo perkelta į Ivy Ridge. Ir ji teigia, kad ji kambarį buvo mini su kitais 6 vaikais ir kad jai teko miegoti tiesiog ant žemės. Tuomet 2005 metais sukyla berniukai ir tai buvo pirmos didelės riaušės berniukų skyriui. Tai buvo keli berniukai, kurie kaip ir organizavo tas riaušes paslapčia ir tuomet, kai pasitaikė puikia proga, jie pajungė ugnies aliarmą. Tuomet atsirakino visos durys ir berniukai tiesiog pabėgo iš savo kambarių, pradėjo bėgioti po visą tą pastatą, pradėjo šaukti ir jie tiesiog bandė pabėgti iš tos institucijos. Bet esmė tame, jog vaikai, jie antiek buvo alkani, nedavalgę, kad beveik visi vaikai, kažkur 85 procentai vaikų, jie buvo rasti valgykloj. Jog jie pasileido į valgyklą, jie pradėjo atsidarinėti tos šaldytuvus ir pradėjo tiesiog valgyti. Ne tai, kad jie bėgtų į kiemą, bėgtų į tą mišką, galbūt kai kurie bėgtų link upės, ne. Kad jie bėgo tiesiog į valgyklą ir todėl jie buvo iškart sulaikyti labai greitai, nes kai buvo užblokuotos valgyklos durys, tiem berniukam jiem nebuvo kur daugiau pasitraukti.
Kai kurie berniukai, teigiama, jų buvo kažkur apie 30. Tai tik 30 berniukų jie pavyko pabėgti iš pačio pastato į kiemą, į mišką, bet jie buvo atrasti tą pačią dieną. 30 berniukų, jiem buvo pareikšti kaltinimai, kai jie pabėgo, ir jie iš tikrųjų visi tie 30 berniukų atsidūrė jau dabar tikram kalėjime. Nes jiem buvo pareikšti kaltinimai, kad jie užpuolė personalą, jie sulaužė daiktus ar užpuolė kitus berniukus, jie bandė vos ne kaip ir pasikėsinti į personalą ir vienu žodžiu jie buvo uždaryti kalėjime. Ir kai jie buvo apklausti, žinot, ką jie pasakė, kad jie džiaugiasi, kad jie yra kalėjime, nes jie sakė, kad tai buvo kaip diena ir naktis ir kad kalėjime jie tiesiog jautėsi taip laisvai, jog jie galėjo vaikščioti, kur jie nori. Jie turėjo maistą 3 kartus per dieną, nieks ant jų beveik kaip ir nešaukė, jie galėjo savo asmeninius daiktus turėti, kad tiesiog jie atrodė kaip vos ne kažkokiam rojui palyginus su tenais. Kad jie galėjo žiūrėti kitus kalinius, kad tiesiog jie galėjo elgtis normaliai, o ne paklus kažkokiom tom nesveikom taisyklėm, kur atrodo, kad tu kažkokioj kankinimų stovykloje randiesi. Bet nepaisant šių didelių riaušių, mokykla vis tiek nebuvo uždaryta, nieks ta mokykla nesusidomėjo, aš turiu omeny iš vyriausybės, ir ta mokykla vis dar buvo atidaryta dar 4 metus. Tai Catherine, iš tikrųjų, jie išbuvo 15 mėnesių šioj stovykloje ir galiausiai jos tėtis jos tiesiog labai pasilgo ir nusprendė, kad jis jau nebegali jos tenais laikyti uždarytus ir jis pats ištraukė ją iš tos mokyklos, kad ji nepabaigė tos mokyklos ir jis ją tiesiog pasiėmė. Nes buvo galimas toks dalykas tik tai, kad tėvai, kurie norėdavo pasiimti savo vaikus anksčiau laiko, personalas su jais išvien kalbėdavo ir sakydavo, tarkim, kad tu negali pasiimti, nepasiduok, tu privalai laikytis įsikibęs, kad tam vaikui čia yra labai gerai šitoj mokykloje ir panašiai, bet šitas tėtis jis sako, ne, kad jau gana ten 15 mėnesių būt, kad jinai važiuoja su manim namo. O kiti vaikai, kaip jau sakau, jie galėjo būti net ir 5 metus, kai kurie tenais būdavo tokiom kankinimo sąlygom ir tėvai tiesiog vis tiek jų nepasiemdavo, nesakydavo, kol tu nepabaigsi programos, tu 6 lygių, tu būsi tenais. Tai tie vaikai, kurie pabaigdavo šias programas ir pagaliau ištrūkdavo iš šios mokyklos, tuomet prasidėdavo šitiem vaikam tiesiog potrauminio streso sindromai, nerimas, nemiga, savęs įvairūs žalojimai. Pati Katerina, ji tenais išbuvo vos 15 mėnesių šitoj mokykloj, bet ji jau pažįsta 40 kažkur merginų, kurios tiesiog nusižudė, kai išėjo iš šios mokyklos. Nes tikriausiai negalėjo susidoroti su visais tais dalykais, kas buvo padaryta joms toj mokykloj. Kažkur 40. O jinai buvo tenais tik tai tokį trumpą laikotarpį. Kai kurios merginos išėjusios, jos pasinėrė tik tai dar labiau į alkoholį ir bandė visą skausmą taip tvardyti, kai kurios galbūt pasileido narkotikus, kai kurie galbūt iš tikrųjų atsidūrė netgi ir kalėjimuose. O kai kurie tiesiog užsidarė savį, pavyzdžiui, kaip Katerina, jinai apsigniaubė save tik tai darbu ir jinai teigė, kad jinai atkeršins šitą institucijai, jis sukurs dokumentiką, jie paviešins visus tuos siaubingus dalykus, kas jai buvo daroma ir visiems kitiem vaikam. Ir jis sugriaus visą šią organizaciją. Jos tikslas buvo geras, bet ar jai pavyko tai padaryti? Ne. Taip, jis sukūrė dokumentiką, jinai yra labai populiari ta dokumentika, bet ar kažkas buvo nubaustas dėl to? Visiškai ne. Tai iš tikrųjų šita organizacija, tai jinai, kaip jau minėjau pačioje video pradžioje, sutrumpinta yra WWASP, tai ji buvo susijusi su 10 mokyklų. Tai reiškia, jog kiekviena atskira mokykla turi savo vadovą, turi savo direktorius ir tuomet dar paėmus berniukų skyrių, mergaičių skyrių, jie turi dar savo direktorius, savo vadovus. Kiekviena mokykla turi savo PR žmogų ir kad tiesiog tų žmonių ir darbuotojų buvo labai labai daug. Ir galiausiai, kai prasidėjo kaltinimai įvairūs, nieks nežinojo, kas turėtų būti kaltas. Ir buvo taip, kad, taip yra nubaudžiami, tos mokyklos direktoriai, bet ne tas vyras, kuris sukūrė šį milžinišką tinklą. Ne pats Robertas Litchfield, kuris įkūrė šias organizacijas, nes iki jo niekada kaltinimai net nedaidavo, nes daidavo dažniausiai tik iki personalo ir tuomet sustaudavo. Ir viskas, nes jis oficialiai kaip ir nebūdavo tuose mokyklose, jis oficialiai nesmurtavo prieš vaikus, nors jis žinojo, kad tas smurtas yra naudojimas, nes yra rasti dokumentai,
kurisai pats yra parašęs, kad taip tu gali naudoti, tarkim, fizinį smurtą, ar suvaržyti vaikus, ar dar kažką, kad pasiekt norimų, tarkim, rezultatų. Bet iki šių dienų šis įkūrėjas yra laisvėj ir jis tiesiog yra net visiškai nenubaustas. Iš tikrųjų, jo brolis, kurio vardas yra Narvin Litchfield, jis turi dabar savo kitas identiškas mokyklas atidaręs. Ir iš tikrųjų, kai kurios iš jo mokyklų jau buvo uždarytos dėl tų pačių dalykų, dėl smurto atvejų labai didelių. Ir tuomet, žinot ką, jis tiesiog atsidarydavo kitas įmonės kitų vardu. Ir tėvai vėl siūsdavo ten savo vaikus. Ir tos mokyklos egzistuoja net ir dabar, bent jau šito brolio Narvino. Net Narvino sūnus, jis dokumentikos metu irgi teigia, kad jo tėtis yra tiesiog labai didelis blogis ir kad vienintelis dalykas, kas jam rūpi, tai uždirbti kuo daugiau pinigų ir jam nesvarbu, kaip jis tuos pinigus uždirbs, jam nesvarbu, kad jis gali uždirbti tuos pinigus iš, tarkim, vaikų kankinimų, kad tiesiog pinigai yra pirmoji vietoj. Ir jis irgi yra nenubaustas ir tiesiog gali vaikščioti laisviai. Tai iš tikrųjų dabar šis tinklas, tas WWASP, jis dabar kaip ir yra sugriautas, jis neveikia, bet tai nieko nereiškia, nes yra tiesiog šimtai kitų mokyklų, kurie priklauso kitiems tinklams ir yra tiesiog identiški. Tai iš tikrųjų ši būtent organizacija, jie turėjo kažkur visam pasaulyje apie 28 mokyklas. Tai yra, jie turėjo JAV, Meksikoje, Jamaikoje, Čekijoje, Kosta-Rika, Samoa. Ir viena iš pagrindinių mokyklų, garsiausia tiksliau mokykla, tai ir buvo šita Ivy Ridge. Ir ši mokykla buvo uždaryta tik 2009 metais. Jau kai prisidėjo labai daug įvairių tyrimų dėl vaikų tiesiog visokiausių smurtų, tuomet buvo uždaryta mokykla. Bet vėlgi nieks nebuvo suimtas, nuteistas ir jokių pasiekmių nebuvo, tik tai, kad mokykla buvo uždaryta. Ta, kaip jau sakiau, Meksikoje mokykla Casa by the Sea, tai buvo uždaryta 2004 metais. Irgi dėl tų pačių dalykų, nes buvo išsiaiškinta, kad ten buvo naudojamas labai didelis fizinis smurtas, blogos sąlygos, daugybė skandalų buvo su ta mokykla. Tuomet kita mokykla Jamaikoje buvo uždaryta 2009 metais, lygiai dėl tų pačių dalykų. Ir tuomet kitos mokyklos irgi tiesiog buvo uždaromos viena paskui kitą. Ir dėl ko? Dėl lygiai tų pačių dalykų, kad buvo tiesiog vykdomi kankinimai tose mokyklose. Ir dabar yra vis dar tokių mokyklų, kurios tiesiog dengiasi kitais vardais. Ir, pavyzdžiui, yra tokios mokyklos, kurios, tarkim, priima tik tai įvaikintus vaikus. Tarkim, jeigu tu įsivaikinai vaiką ir tas vaikas tas neklauso, tu vėlgi gali atsiųsti į tą internatinę mokyklą ir jį ten kabutėse išauklės. Yra mokyklos, tarkim, skirtos tik tai religinėms šeimoms, kurie yra labai religingi ir mano, kad Dievas tuos vaikus išgelbės. Yra mokyklos, kurios skirtos, tarkim, sergantiems vaikams ar turintiems kažkokios negalios, tarkim, vaikams. Ir jie tenais yra siunčiami. Ir aš net nenoriu pagalvoti, kas tenais yra daroma, kai vaikas ir tai yra, turi savo dar problemų, tokių sunkumų. Bet tos mokyklos vis dar egzistuoja. Pavyzdžiui, 2003 metais vien šioje organizacijoje buvo kažkur apie 2300 vaikų. Tai reiškia, kad kažkur ta organizacija uždirbdavo apie 90 milijonų per metus jų laikotarpį, o dabar tai būtų kažkur 135 milijonai per metus. Vien tik tai, tarkim, tais 2003 metais. Kas yra tiesiog wow. Ir tuomet tu tiesiog net nesistebi, kodėl tokios organizacijos jos taip ilgai vyko, nes tai buvo tiesiog milžiniški pinigai ir nieks iš aukščiau nenorėjo uždaryti tokių organizacijų, nes tai buvo dideli pinigai, kurie buvo labai lengvai uždirbami. Net ir šiais metais, 2026 metais, buvo uždaryta viena iš tokių mokyklų, kurios pavadinimas yra Venture Academy. Tai ji buvo uždaryta irgi dėl didelių smurto protrūkių ir tiesiog didelių įvairių pažeidimų, kurie buvo atliekami prieš vaikus. Tai reiškia, kad ir šiais laikais yra mokyklų, kurios atliekami lygiai tie patys dalykai. Ir kad kai kurios mokyklos, pavyzdžiui, šie dirbo net 25 metus, iki kol dabar galiausiai buvo uždaryta. Tai įsivaizduokit, kiek vaikų pereina per tokias mokyklas ir kiek vaikų patiria tokius nesveikus kankinimus, kurie net nėra taikomi suaugusiems. Net kalėjimuose nėra tokių kankinimo sąlygų daromų.
kas buvo daroma būtent šiuose, kaip ir vaikų kabutėse mokyklose, nors tai net nebuvo mokyklos, nes, kaip jau sakiau, tie diplomai, jie net nebuvo nieko verti. Ir kai vaikas, tarkim, gaudo tą diplomą, jis išeina iš šios mokyklos, galbūt jau praeina keli metai, nes, tarkim, galbūt išėjo 17 metų, bando kažkur stot ir tuomet sako, tau diplomas net negalioja, nes valstybė jo net nepripažįsta. Tai reiškia, kad tu, tarkim, praleidai 5 metus to įstaigoje, tai reiškia, kad tu turi vėl sugrįžti į mokyklą ir jei tuos 5 metus, kuriuos tu praleidai mokykloje, pabaigti mokyklą, gauti atestatą ir tuomet galbūt bandyti stot kažkur. Kas buvo tiesiog didelis skemas galų galiausiai. Ir tėvai tiesiog liko kaip ir apskeminti, nes jie tiek savo vaikus sužalodavo psichologiškai labai stipriai, tiesiog visam likusi savo gyvenimui, tiek savo pinigus išvaistė tiesiog ant savo vaikų kankinimo. Ir galiausiai tas vaikas net niekur stot negalėjo mokintis, nes turėjo sugrįžti atgal į normalią mokyklą, kad gautų atestatus. Ir ši istorija nėra tiesiog apie vieną šią mokyklą Ivy Ridge, kad ši istorija yra apie visą milžinišką sistemą, visą tinklą ir kad to tinklo įkūrėjai net iki šių dienų nėra nubausti, tokie kaip Robertas, jisai gali laisvai vaikščioti, tokie kaip Roberto brolis Narvinas, jisai laisvai vaikšto ir net kuria savo kitas mokyklas identiškas. Ir toliau tiesiog šios mokyklos klesti dėl to, kad tėvai vis dar iki šių metų nusprendžia siųsti savo vaikus į tokias internatinės mokyklas kažkokias, tikėdamasi, kad tie vaikai bus išgydyti. Ir grįž tiesiog nauji žmonės, kurie klausys savo tėvų. O realiai tai yra tiesiog institucijos, kurios uždirba milijonus per metus ir jų vienintelis tikslas yra tiesiog tapti turtingesnėm, bet kokiom sąlygom. Ir kai kuriems vaikams visa tai baigėsi didelėm traumom, o kai kuriems vaikams baigėsi tai net ir mirtim. Tai čia tokia yra crazy istorija. Pažiūrėkit būtinai tą dokumentiką The Program, Cons, Cults and Kidnapping. Jinai labai yra gerai pastatyta, yra 3 dalių Netflixo. Taip pat, kas norit, galite pasižiūrėti tiesiog YouTube, galite įvesti šitą netgi ir Academy at Ivy Ridge ir pažiūrėti, yra interviu, kaip pats personalas duoda savo interviu ir pasakoja, kas ten dėjusi. Yra interviu, pavyzdžiui, jeigu parašysit Casa by the Sea, yra net ir patys tie išgyvenusiai, kurie pasakoja savo istorijas, yra irgi personalas vėlgi, kuris pasakoja dalykus, kurie buvo daromi tuose mokyklose. Ir beje, personalas, kiek jie buvo apklausti, jie visi tiesiog vienareikšmiškai teigia, taip, aš žinojau, kad taip elgtis blogai, bet tai buvo mano darbas ir aš galvojau, kad tai yra kaip ir gerai ir aš tiesiog nenorėjau prarasti savo darbo. Ir dėl to aš tiesiog dirbau savo darbą, nes norėjau tiesiog turėti darbą, kažkas tokio. Ir niekas beveik iš personalo irgi neprisiima atsakomybės, kad kokiu velniu jie elgėsi taip blogai su tais vaikais. Tiesiog, jis sako, tai buvo mano toks darbas ir kitas personalas taip elgėsi, tai aš tiesiog irgi elgiausi lygiai taip pat. Tiesiog žiauru. Tai parašykit savo nuomonės apačioj, galbūt kažką praleidau, galbūt kažkur suklydau su metais ar dar kažkur, tai viską parašykit apačioj. Visiems gražios dienos. Beje, kitas mano video jau bus tikrai antra dalis apie Jeffrey Epsteiną ir tą visą milžinišką klaną. Tai laukit tos antros dalies, nes laukiau labai daugybę prašymų, kad sukurčiau dar kartelį ir tuomet tikriausiai sukursiu dar 3 dalį, kai galiausiai jau pabaigsiu skaityti tą knygą, kur jau sakiau irgi 1 daly. Ir tuomet nežinau, jeigu dar atsiras kažkokios naujos info, galbūt padarysiu dar 4 dalį. O dabar nepamirškit paspaust dar kartelį patinka mygtukų, užsiprenumeruokit mano kanalą, visiems gražios dienos ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!